Labas, babas! Nu, čia mes češėjai, čia jokauju, su kitom pasakų babūtėm tarpusavį sveikinamės. O jums, vaikučiai, tiesiog labas. Klauso tėvelių, pusryčius valgot? Nu, bet gerai, bet gal apie jūsų mitybos įpročius pagalvėsim kiek vėliau. Dabargi, kogi mes susirinkom? Pasakėlė! Gyvenosi kitolimoj karalystėj kunigaikštis, kuriam atsibodo būti kunigaikščiu. Sugalvojo kniežius, kad nori jisai būti paprastu žmogu. Nu ir išėjo jis vieną dieną iš savo dvaro, kur akis veda laimės ir paprasto darbo ieškoti. Ėjo diena, ėjo savaitė, mėnesį ėjo, kol priejo vieną karalystę, kurioje pasiprašė darbo pas vietinį kalvį. Nu, tiksliau, šaltkalvį. Kaip tik, sako, suvyrintojo ieškau, burptelėjo šaltkalvis. Mokėsi? Kniežius iš didžiai papūtė lūpą, sako, aš moku padaryti, kad iš dangaus ledai slytų. Aš galiu virusą suvalgyti. Kur aš jau šito nemokėsiu? Nu ir pradėjo kniežius jau kitą dieną savo naująją karjerą. Tik suprantat, nutiko menkas nesusipratimas. Mat dėl kalbos barjero jam pasigirdo, kad šaltkalvis jam siūlo nesuvirintojo, bet suvyrintojo. Nu, suprantat, vyrintojo darbą. Kas yra tas suvyrintojas? Kniežius nelabai suprato. Nu, bet prigimtinis išdidumasgi neleido pasiklausti. Nu ir pradėjo kniežius visiems apylinkių vyrams vyriškumo kursus vesti. Nu, žodžiu, paversti juos tikrais vyrais, suvyrinti. Nu, žodžiu, supratot? Sako, ką tu čia darai, susiemęs už galvos vaitojo šaltkalvis, pamatęs, ko užsiminėjo jo naujasis darbuotojas. Nu, tai reikėjo iškart sakyt, kad svarščiko ieškai, savo kaltės nepripažino kunigaikštis. Taip greitai ir pasibaigė toji jo karjera. Bet kniežius greit suprato, kad kai jis kalba, įdomus dalykas, matot, žmonės klauso. Nu ir nuėjo kniežius į politiką. Pateko į Seimą, po to į Europarlamentą, o galiausiai į kosmosą. Štai čia ir priėjome pasakėlės moralą, vaikučiai. Žodžiu, reikia tvarkingai maitintis ir nevalgyti jokių virusų, kad nenutiktų jums taip, kaip šitam kunigaikščiui. Labanakt, labanakt, babanakt. Nu, čia tai mes su kitom pasakų babūtėm tarpusavį. Prieš miegą atsisveikinam, suprantat, tai va. Viskas, baba!